Na, prieš valandą įteikiau kiekvienai frakcijai naują knygą. Štai pilietinės visuomenės teisiniai valstybingumo pagrindai. Ją išleido mano visuomeninis patarėjas Jonas Ivoška. Bet visos frakcijos tą knygą turite, galite pasiskaityti. Jonas Ivoška bando pakviesti mus pamąstyti apie ateitį, apie dirbtinį intelektą. Ir ne tik tai. Čia yra daug įvairiausių jo pamąstymų. Ir jie labai aktualūs dabar, kada mes einame į rinkimų ciklą, ypatingai Europos parlamento rinkimuose. Štai dirbtinis intelektas. Vat paklausykite, ką Jonas Ivoška kalba apie tai ir kokios grėsmės dabar ateina į pasaulį ir pas mus taip pat, jeigu mes jų dabar vat, nepradėsim vertinti. Štai apie kliūtis, kurios atsiranda, kai dirbtinį intelektą pradėsime naudoti, na, teisinių aktų analizai, o ypatingai konstitucijai. Kokios kliūtis, kurias reikia šalinti netidėliojant? Jis rašo, kad viena iš didžiausių kliūčių galiojančios Lietuvos Respublikos konstitucijos normų prasminis prieštaringumas ir loginis nevientisumas, reikalaujantis reikšmingos konstitucinės reformos. Kad būtų suprantamiau, tenka pateikti keletą pavyzdžių iš galiojančios konstitucijos. Štai žiūrėkite. Konstitucijos 5 straipsnio 3 dalis nustato, kad valdžia yra žmonių tarnas. Kadangi valdžios funkcijos ir tarno funkcijos sąvokų prasminių požiūrių sukeičiamos vietomis, dirbtinis intelektas pateikta logišką išvadą dėl akto atitikties konstitucijai yra tiesiog neįmanomas. Arba kitas straipsnis, 29 straipsnio 1 dalis, teisma kitas valstybės institucijas ir pareigūnus nurodo kaip lygiareikšmius savo turimomis galiomis santykiuose su visais asmenimis. O konstitucijos 109 straipsnio 3 dalis nustato, kad teisėjas, kartu ir teismas, nes teismas be teisėjo yra neveiksnė abstrakcija, yra pavaldus įstatymui. Jeigu vienoje konstitucijos normoje, tai 29 straipsnis, teismas yra įstatymui lygiai teisis, o kitoje teismas yra įstatymo pavaldinys. Tai kurią konstitucinę normą pasirinkti dirbtiniam intelektui? Tai čia yra daugiau įvairiausių pamąstymų apie tai, kas laukia, na, čia pat, jau rytoj, kai mes pradėsime naudotis dirbtinio intelekto paslaugomis. Nu, iš mūsų, bet kasdieninio gyvenimo, iš mūsų sveikatos sistemos įstatymo, pažiūrėkite. Ten žodžio gydymas nerasite, ten visą laiką eina kalba apie sveikatinimą. Ir kai tu eini į ligonę, tu eini sveikatintis, eini į polikliniką, tu eini sveikatintis, perki vaistus, tu sveikatinsies, bet dirbtinis intelektas tikrai turės programą, ką reiškia gydymas. Ir kai tai mes pradėsime visur sveikatinti, tai žmonės liks be gydymo, dėl to, kad jie visur bus sveikatinami, o dirbtinis intelektas tau netidarys durų ten, kur gydo, nes tu atėjai sveikatintis. Ir taip toliau. Tai vat Jonas Ivoška šitoje knygoje kelia eilę klausimų, kurie jau rytoj ateina į mūsų gyvenimą, todėl, kad ateina dirbtinis intelektas. Jonas Ivoška yra vienas iš pilietinės visuomenės narių, kuris jau daug metų apie tai kalba. Ir mes labai dažnai ieškome tos pilietinės visuomenės, ieškom piliečių, kurie domisi valstybės reikalais, bet kai tokie žmonės atsiranda, mes net nenorime su jais kalbėtis. Tie žmonės, kurie pretenduos į Europos parlamentą, jie taip pat susidurs su dviem ryškiais klausimais. Su būsima tautinė valstybė ar su valstybė, kuri ištirpsta globalioje Europoje. Su tais dalykais, kurie šiandien kasdien visiems tampa aktualesni. Mes suprantame, kad mes siekime, kad Lietuva turi savo kalbą, savo teritoriją, savo įstatymus, kurie, galvojame, turėtų būti aukštesni negu europiniai čia Lietuvoje, bet aiškėja, kad toj pat bus viskas gerokai kitaip. Todėl jau šiandien, mėlėjai, va, kiekvieną frakciją tą knygą turite, aš kviečiu pradėti diskutuoti. Tiem, kurie globalizmo šalininkai, teikite su savo motyvais ir interpretacijom konstitucijos, ir tie, kurie yra tautinės valstybės šalininkai, eikime padiskutuoti vat šitos knygos pagrindu. Ačiū Jonui Ivoškai už tai, kad jis tą padarė. Būkit sveiki. Dėkui.